Sveiki mano brangieji. Na kągi, ir prabėgo 2024, susitinkam apžvelgti paskutinįjį metų mėnesį. Visų pirma, tai labai noriu padėkoti tiems, kurie praleidote šiuos metus su manimi. Kanalas sparčiai auga. Suprantu, jog jums tai yra aktualu, įdomu. Dėl to neapleisiu jūsų ir 25 metais. Kuo stipresnis, didesnis jūsų įsitraukimas, tuo daugiau vaizdo įrašų galite tikėtis iš manęs. Ir ne tik mėnesinių prognozių, bet ir daugiau išsirink kortą prognozių. Tai noriu visus labai pasveikinti su artėjančiam gražiausio metų šventėm, su šventom kalėdom, su naujaisiais metais. Linkiu, kad 2025 būtų dar gražesni, dar nuostabesni nei 2024. Linkiu jaukių, mielų, ramių, šventų kalėdų. Ir labai noriu pakviesti savo sekėjus bent jau gruodžio mėnesį tapti Kalėdų senelio pagalbininkais. Ką tai reiškia? Tai yra labai norėčiau, kad bent jau gruodžio mėnesį mes pasistengtumėm padėti kitiems žmonėms. Jeigu galite, paaukokite, susiraskite kažkokį tais paramos fondą, kuris būtų artimas jūsų širdžiai ir paaukokite kiek galite. Jeigu nepasitikite fondais, galbūt gatvėje pamatysite kažkokį tai žmogų, kuriam reikės pagalbos. Irgi padėkite. Jeigu turite laisvo laiko, yra pilna veiklų, kaip jūs galite padėti, dedikuoti būtent savo laiką, taip ir padėti žmonėms turėti gražesnes kalėdas. Šie darbai tikrai nelieka nepastebėti, Dievo visatos, kuom jūs tikite, taip, jūs tikrai gaunate už tai karmos taškų. Ir vis dėlto mes turime nepamiršti, kad mes gyvename savo tam tikrose socialinėse grupėse, kurioms mes turime atnešti kažkokios tai naudos. Ir jūs jausitės labai gerai padarę gerą darbą ir kažkam kitam jūs įrodysite, kad tikrai Kalėdos yra stebuklų metas. Tad labai skatinu pabūti Kalėdų senelio pagalbininkais. O jeigu dar ir išsiugdysite tokį įprotį ir teiksite pagalbą, paramą tiems, kuriems jos reikia ištisus metus, tai pas jūs dar daugiau karmos taškų ateis. Dar viena naujiena. Gavau ne vieną užklausą, ar įmanoma būtų mano prognozes išversti į tam tikras užsienio kalbas. Tad nuo šiol mano visos prognozės turės 4 užsienio kalbų subtitrus, tai yra anglų, ukrainiečių, rusų ir hindi. Taigi galėsite aptarinėti savo prognozes ir su savo rato žmonėmis, kurie lietuvių kalbos nesupranta. Na ir kai visada primenu, man yra labai svarbus jūsų atgalinis ryšys, taip sakant, tie energetiniai mainai, taip, bent jau paspauskite patinka mygtuką ar parašykite kažkokį tais komentarą, pasidalinkite su žmonėmis, kuriems būtų aktualu visą tai išgirsti. Na ir aišku, kas dar neužsiprenumeravote, tai labai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte svarbių įdomių prognozių. Tai kuo daugiau kanalas augs, kuo daugiau jūsų įsitraukimo aš matysiu, tuo daugiau prognozių galėsite tikėtis pamatyti šiame kanale. Kaip visada noriu priminti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal 3 pozicijas, pagal savo saulės ženklą, pagal mėnulio ženklą ir pagal ascendento ženklą. Tuomet jūs pamatysite detalesnį, aiškesnį mėnesio vaizdą, taip, kokios sritys jums pildysis pagal vieną poziciją, kokios pagal kitą ir kokios pagal trečią. Jeigu dar nežinote savo šių ženklų, juos labai lengvai galite apsiskaičiuoti internete. Aprašyme po šio vaizdo įrašo aš paliksiu 5 minučių vaizdo įrašą, kurio pagalba lengvai galėsite susižinoti savo šias 3 pozicijas. Na ir kaip visada pradedant nuo astrologinės pusės, tai visą gruodžio mėnesį mus vis dar veiks retrogradinis Merkurijus. Jeigu jums tai negirdėta, jeigu nesuprantate, ką aš kalbu, tai iškart skatinu susistabdyti šį vaizdo įrašą ir nukeliauti pasižiūrėti bet kokią būtent lapkričio prognozę. Tai va ten prognozės pradžioje aš išdėstau detaliau, kokiu laikotarpiu pas mus ten retrogradinis Merkurijus ir ką daryti, ko jokių būdų nedaryti. Tai daugiau ties šią temą
Šį kartą jau nebeapsistosiu, tik ką noriu pabrėžti, retrogradinis Merkurijus yra blogas naujoms pradžioms, bet grįžimui į praeitį, kažkokiom tai korekcijom, esamų projektų, dalykų, situacijų patobulinimui laikas yra puikus. Gruodis, advento laikas, apmąstymo laikas, taip, buvimo ramybėje laikas, tai vat taip ir praleiskite savo gruodžio mėnesį. Tuomet neturėsite kažkokių tais bereikalingų nudegimų tam tikrose situacijose. Tai tiek norėjau pasakyti pradžioje, o dabar jau galėsime keliauti į gruodžio mėnesio analizę. Žuvis – pagrindinis įvykis žuvims gruodžio pirmąją savaitę. Bei vienas patarimas žuvims apie jų gruodžio mėnesį. Ką turi žinoti žuvis apie gruodį? Žuvytės pas jūs mėnesis bus pilnas jausmų, emocijų, svajokliškos nuotaikos. Pirmoji savaitė greičiausiai tokia pati kebliausia, kitos ramesnės. Pasižiūrėkime tuomet. Pirmąją savaitę jums iškrito 2 didieji arkanai – bokštas ir mėnulis ir kardų tūzas. Tai noriu pradėti nuo bokšto. Kažkas keičiasi, kažkas tai griūna, ta situacija, ta sritis, kur pamatai nebuvo stiprus, tas bokštas gali sugriūti, gali planai pasikeisti. Kai bokštas griūna, ta žinia netikėta kaip iš giedro dangaus. Tai yra tokia situacija, kur dažniausiai žmonės neturi laiko pasiruošti, bet tuo pačiu bokštas gali kažkam galbūt reikšti kažkokius pokyčius susijusius su būsto reikalais, su patalpomis, taip. Bet dažniausiai tai būna netikėtos naujienos, netikėti įvykiai. Ir tas mėnulis, kuris jums iškrito, rodo, kad arba jums vis tiek nebus aiški situacija, kodėl taip nutiko, nes mėnulis yra naktis, taip. Kaip sako, rytas už vakarą protingesnis, naktį mes nematome gerai. Pagal mėnulį nei mes matome, nei mes suprantame, kas vyksta. Tai arba jūs tą naujieną taip priblokš, bet vis tiek jums nebus suprantama, kodėl taip įvyko, galbūt nieks aiškiai nepaaiškins. Arba tas sugriuvęs bokštas įvarys jums kažkokias tai baimės, nerimą. Tai vat mėnulis gali rodyti bemiegės naktis, pergyvenimą, kaip čia bus toliau, kodėl čia taip nutiko, aš nesugebėsiu, na va tokios įvairiausios mintis gali lysti. Ir prie to paties kardų tūzas gali rodyti kažkokias tai operacijas, kažkokius tai reikalus susijusius su metalu arba kažkokias tai žinias. Pavyzdžiui, čia gali būti jums kažkokia tas bokštas gali būti netikėta žinia kaip iš giedro dangaus, kuri jums nebus visai aiški, jūs nesuprasite, kodėl čia taip, kas čia nusprendė tokį sprendimą padaryti ir kodėl vis dėlto taip nutiko. Arba, pavyzdžiui, ta žinia, jums įvarys kažkokias tai baimės, kurių iki tol jūs neturėjote, taip, jūs tiesiog suksite savo galvoje įvairias mintis. Kažkam tai gali būti netikėta operacija, kurios gali prireikti. Labai būkite atsargus pirmąją savaitę su aštriais įrankiais, taip, neįsipjaukite, atsargiai gaminkite, atsargiai vairuokite. Jeigu būsite budrus, viskas bus gerai, taip. Na ir taipogi šitas kardas gali dėti tą paskutinį tašką arba kažką nukirsti, atkirsti iš jūsų gyvenimo, kas jums yra nereikalinga. Tai gali būti ir tokia situacija, kad netikėtai bus padėtas taškas ir pasišalins iš jūsų gyvenimo kažkokia situacija ar kažkoks žmogus, kuris jums jau nebereikalingas, taip. Tai nors jums gali būti ir neaiški ta situacija, kodėl taip įvyko, kas čia prikišo nagus, bet griūva tie pamatai ir visada žinokite, kad stiprių pamatų bokštas nesugriaus. Ta prasme, bokšto korta nekrenta tom situacijom, kur jūs turite stiprius pamatus su kažkuo. Tai negali būti, kad vieną dieną jūs esate nuostabiai laimingi, patenkinti savo santykiais ar
ar kitomis gyvenimo sritimis, o kitą dieną bats ir viskas dingsta. Ne, tai eina kalba apie tokius dalykus, kur pasąmoningai giliai viduje jūs galėjote tikėtis, kad taip anksčiau ar vėliau nutiks. Taip kad nepergyvenkite, tai, kas priklauso jums ir kas turi būti su jumis, tikrai iš jūsų gyvenimo nepasitrauks. Tuomet kitą savaitę jūs turite vėlgi 2 didžiuosius arkanus, bet čia jau viskas atrodo džiaugsmingiau. Tai jeigu čia kažkas griuvo, tai jau antrąją savaitę mes turime naują pradžią, jums iškrito didysis arkanas magas. Kažkas tai naujo, ypatingai puikia korta tiems žmonėms, kurie dirba su komunikacija, taip, kuriems galbūt reikia atsistoti ant scenos ir kažką tais pademonstruoti ar kažką tais pakalbėti. Puikia korta būtent oratorių, taip. Turite daryti kažką tais vieni antrąją savaitę. Vat jums iškrito dar viena korta, taurių 9. Didžiulio pasitenkinimo korta, didžiavimosi savimi, sakymo, vat patys savo sakote, tu šaunuolis, tu šaunuolė, bet čia yra vat būtent vieno žmogaus rezultato korta. Ir magas jums iškrito, jisai yra visų galų meistras. Magas valdo visas 4 stichijas: žemę, vandenį, orą, ugnį. Reiškia, jam nereikia kitų žmonių, kitų pagalbininkų, kitų patarėjų, taip. Tai vat kažkoksai tai projektas pas jūs antrąją savaitę bus susijęs vien tik su jumis. Jūs turite padaryti tą dalyką be niekieno pagalbos, taip. Tai vat kažkokia tais nauja pradžia, magas, jūs kuriate kažką tais nuo nulio, taip. Gali būti ir kūrybiniai projektai kažkokie tais, gali būti ir kažkas susijęs su komunikacija, ir kažkas susijęs su ezoteriniais dalykais, bet jūs labai būsite patenkinti tuo rezultatu ir pasižiūrėkite, jums iškrito 2 juodi katinukai, taip. Tai vat jums šalia dar iškrito sėkmės fortūnos ratas. Tai reiškia, situacija keičiasi, taip, pasisuka kažkiek tais laipsnių, taip. Tai vat jūs toks jausmas tą situaciją pakreipsite jums naudinga linkme antrąją savaitę. Ir sėkmės fortūnos ratas apskritai yra sėkmės korta. Taip, pavyzdžiui, jaučiate, kad toje situacijoje jums vat kažkas tai padeda, kažkokios tai aukštesnės jėgos, kad jums va taip gali kaip sviestų patepta kažkas tai netikėtai, kažkokia tai galimybė pasirodyti ar kažkokia tai sėkmė. Tai, pavyzdžiui, jūs kažką pradedat ir matot, kad jums, vat kaip sviestų patepta viskas sekasi, net nesitikėjote, taip, arba kažkoksai tai netikėtas pasiūlymas, kažkokia tais netikėta užuomina, pagalba, kurios nesitikėjote, arba tiesiog vat situacijos pasisukimas kitų kampų, taip. Toliau 3 savaitę kažkam gali čia jau atkeliauti kažkokie tais asmeniniai meilės reikalai, kadangi jums iškrito taurių riteris, tai reiškia įsibėgėja viskas, kas susijęs su emocijom, jausmais ir kūrybingumu. Tai pilnai gali būti, kad kažkoksai tai pasimatymas, kvietimas kavos, didesnis fokusas meilės reikalams, taip. Prie to paties jums iškrenta žvaigždė, tai yra va tokia svajokliška korta, svajojimo korta, tikėjimo, kad ateityje viskas bus dar gražiau. Ir prie to paties jums iškrenta lazdų 9, toks jausmas, kad lyg yra kažkoksai tai meilės pasiūlymas, bet kadangi jūs praeityje nukentėjote, nudegėte taip, tai pas jūs yra tokia baimė ir jūs kaip ir norite bandyti, bet jums yra baisu, jūs nepasitikite žmonėmis, jums baisu prisileisti, bet jeigu iš meilės perspektyvos, tai pas jūs 3 savaitę gali būti tokia situacija. Jeigu ne meilės perspektyva, tai gali būti, kad tiesiog turėsite daug darbo 3 savaitę, lazdų 9 yra, jau didžiulė apkrova, bet jūsų praeityje sukaupta patirtis, žinios, išmintis yra tas jūsų kertinis ramstis, kuris padės pabaigti tą užduotį, pabaigti tą kažkokį tais projektą ir galėsite po to pailsėti. Ir tas projektas gali būti susijęs su kūrybiniais dalykais, nes kaip ir sakiau, šitas taurių riteris yra susijęs su kūrybingumu, arba bent jau būsite nuvargę, bet darysite kažką
tas, kas jums patinka. Ir prie to paties jūs neprarasite tos vilties, kad ateityje viskas bus kitaip, viskas bus geriau, tik šiek tiek pakentiek ir kažkas pasikeis. Taipogi žvaigždė gali rodyti, kad susitiksite su įžymybė kažkokią tais 3 savaitę, galbūt į kažkokį tai įžymybės koncertą nueisite. Galbūt jūs savo aplinkiniam rate būsite labiau pastebėti dėl kažkokių tai savo pokyčių, taip? Ar dėl savo darbų, ar dėl išvaizdos kažkokių pokyčių gali būti, kad didesnis dėmesys bus į jūs. Bet mes turime 2 tokias svajokliškas kortas, taip, tokia energetika svajojimo, tikėjimo, kad tos vilties, kad ateityje viskas bus puiku. Ir viena korta tokio lyg ir noro bandyti, bet baimės, stabdymo savęs arba nuovargio, taip. Tai toks jausmas, kad būsite nuvargę, bet vis tiek nenorėsite paleisti tos vilties, kad viskas bus gerai, pervargus, visi čia pervargė gruodį, bet ateityje viskas bus puiku. Ir su tokiu nusiteikimu keliaujate toliau. Ir tos jūsų užmerktos akys, toks jausmas, kad gali ir toliau būti ir 4 savaitę, nors čia pas jūs kaip ir ateina kažkokios tai galimybės, bet gal jūs jau tiesiog elementariai būsite nuvargę. Tad pas jūs yra lazdų 8. Gali būti didžiulė paklausa netikėta atėjusi pas jūs, taip, didžiulis kiekis klientų, didžiulis kiekis užklausų kažkokių tais. Jūs galite būti pastebėti, jūs galite būti ta žvaigždutė, kuris stovės ant scenos ir kurios visi klausys, ką tas žmogus pasakys, taip. Didžiulė paklausa arba kelionė, arba netikėtai, greitai atskriejanti žinia kažkokia, kuri jums bus svarbi. Ir prie to paties jums iškrenta taurių 4. O taurių 4 visada rodo kažkokią ištiestą jums galimybę, kurią siūlo gyvenimas, bet jūs esate tokioje būsenoje, nuvargę, ar ant kažko užpykę, ar įsižeidę, ar kažkokioje tokioje depresinėje nuotaikoje, kai nesinori nieko daryti. Ir jūs tą jums tiesiamą taurę jūs galite pražiopsoti. Tai toks jausmas, kad tas 8 ir tas 4 nori jums rodyti, ta galimybė, kuri pas jūs skrieja, jinai yra šita taurė, bet jūs kažkaip ar pražiopsosite specialiai tą šansą, nepaimsite to šanso, ar jūs tiesiog antiek būsite įnikę į savo tą depresinę nuotaiką, kad jūs to šanso nepastebėsite paskutinėje savaitę. Ir prie to paties jums dar iškrenta monetų 2, vėlgi dvejonių korta, taip? Bet kai pas jūs čia prasideda kažkokios tai dvejonės ar nuovargis. Taip ir čia tęsiasi tos dvejonės, nuovargis, pauzės, stagnacija, negalėjimas apsispręsti. Monetų 2 galbūt jūs skaičiuojate, ar tas pasiūlymas jums finansiškai bus naudingas, taip. Galbūt jūs manote, kad finansinė prasta situacija, negaliu aš to pasiūlymo priimti. Apskritai pagal monetų 2 labai svarbu paskaičiuoti savo pajamas ir išlaidas, kad nebūtų, kad išlaidos viršija pajamas, taip? Tad pasiskaičiuokite savo finansus, kad per daug neišlaidautumėte ir kad po to nebūtų, kad labai sunku ištempti iki kito atlyginimo, taip? Tai tuomet viskas bus gerai. Jeigu pasiskaičiuosite sėkmingai, tai finansinių problemų neturėtų kilti. Bet toks jausmas, kad ateina pas jūs šansas arba netikėta žinia ir jūs neturėsite tokio aiškaus sprendimo, ką daryti, jūs mąstysite ir mąstysite greičiausiai per finansinę perspektyvą. Ar man naudinga, ar man tikrai aktualu, dvejosite ar priimti tą pasiūlymą ar ne. Žinia tai atėjo, pasiūlymas tai atėjo, taip. Bet pas jūs tokia pasimetimo būsena, taip, kad jūs nežinote, ką daryti toliau. Arba jūs ir nepriimsite to pasiūlymo dėl tos finansinės situacijos. Tai kadangi jau dabar pasakiau, kad turite prižiūrėti savo finansus atidžiau, tai tiesiog pasistengkite tai padaryti nuo gruodžio pradžios,
kad jeigu ir ateis kažkoksai tai nuostabus šansas, kad jūs žinotumėte, kad pas jūs piniginėje yra užtektinai pinigų, kad jūs to šansu pasinaudotumėte, taip? Tokiu būdu šita prognozė bus pati efektyviausia. Taip, išklausėt, supratot, padarėt ir pamatėt, kad rezultatas yra taip, kad jūs nieko nepražiopsojote. Taipogi ta depresinė būsena ir tas lazdų devynetas, tai jau yra pervargimas. Tai irgi pasistengkite rasti laiko, pasikrauti savo bateriją laiku. Jeigu pasikrausite laiku, tai ir tų šansų nepražiopsosite ir turėsite nuotaikos griebti tą šansą, taip, kad po to nebūtų, kai pailsėsite, suprasite, kokį gerą šansą pražiopsojote. Tai būtinai pasistengkite to šansų pasinaudoti. Na ir taipogi tai gali būti kelionės korta, galbūt kažkas netikėtai pasiūlysi kažkokią kelionę keliauti, taip, kažkur galbūt sutikti naujus metus, o jūs suprantat, kad jūsų kišenės tuščios, pinigų nėra. Tai sakau, pasirūpinkite jau nuo mėnesio pradžios ir tada jums bus viskas aiškiau. Tai kalbant apie pirmąją savaitę ir tą mėnulį, tai nedarykite skubotų išvadų, pagal mėnulį greičiausiai jūs nematysite situacijos aiškiai, tokia kokia jinai yra iš tikrųjų. Jeigu jums prasidės kažkokios tai nemigos naktis ir baimės ir stresas, tai vykite tai į šalį, tos mintis jums niekaip nepadeda, tik dar daugiau pritraukia, pridubliuoja tos neigiamos energijos jūsų gyvenime. Antrąją savaitę imkitės kažkokių darbų, projektų vieni, be niekieno pagalbos ir jums kažkaip pavyks tą situaciją pasukti jums tinkamų kampų. Toliau trečiąją savaitę svajokite, užsiimkite kažkokiais tai hobiais, kurie jums patinka, galbūt nueikite į kažkokias tai vietas su jums artimais žmonėmis, tai pasimėgaukite tą kalėdinę atmosferą, galbūt į kažkokį koncertą nueisite, taip. Ir pasistengkite pabaigti tą dalyką, tą projektą arba, pasistengkite bent jau žmogui šansą duoti, taip, nereikia pilnai atsiverti, bet ir nereikia eiti su ta didžiulė baime. Ko bijosite, tą pritrauksite, tai baimės šalin. Ir paskutinėje savaitę pasistengkite pailsėti, pasistengkite jau pasiruošti tų santaupų kažkokių, kad jeigu ateis kažkoksai tai šansas, kad jūs galėtumėte juo pasinaudoti. Ir tuomet jūsų patarimas mėnesiui. Jums iškrito didysis arkanas saikingumas. Tai saikingumas ir kalba apie saiką. Gruodžio mėnesį jums bus labai svarbus saikas, pusiausvyra ir tas aukso viduriukas kiekvienoje gyvenimo srityje. Galime matyti, kad angelo viena koja yra ant žolės, kita vandenyje, tai tas būtent balansas. Nepersivalgykite, nepadauginkite alkoholio, užtektinai miegokite, nepersidirbkite, rūpinkite savo kūnu, savo dvasiniu kūnu taipogi, savo fiziniu kūnu ir viskas tuomet bus gerai ir mažiau pas jūs į galvą tuomet lys tos kažkokios tai negatyvios mintis, tos baimės, tas nepasitikėjimas savimi. Tiesiog reikia saiko, nes šiaip tai kortos pas jūs puikios. Aišku, pradžioje mėnesio kažkas netikėto gali jūs sudrebinti, bet po to iškart jūs imatės jau kažkokių veiksmų, jau ir turite gražų rezultatą ir po to ramesnė svajinga būsena. Taip kad išnaudokite visus šansus, visas galimybes, taip. Tik būtinai pasirūpinkite savimi. Tai dar kartą noriu pasveikinti su artėjančiomis gražiausiomis metų šventėmis ir palinkėti didžiausios sėkmės, o mes susitiksime su jumis kitose prognozėse. Ate, ate.